Alpha House pristato. Jūs vis dar naudojate senai savo peiliais? Jums nesiseka kai kurių produktų supjaustyti tikrai plonai, todėl kad jie prilimpa prie ašmenų, atsiranda nemalonus metalinis prieskonis ir jums vis primena, kad juos reikia pagalasti? Mes siūlome gerą išeitį – peilius iš cirkonio keramikos. Sveiki atvykę į mano virtuvę. Aš virėjas Francis ir šiandien jums papasakosiu apie šiuos nuostabius keramikinius peilius. Cirkonio keramika naudojame kosminėse technologijose, automobiliuose, medicinoje. Ji nerudyja kaip metalas, nesugeria kvapų, o tvirtumu nenusileidžia deimantų. Profesionalūs virėjai įvertino tokį išradimą. Užgrūdinti aukštesnėje nei 1400 laipsnių pagal Celsijų temperatūroje, keramikiniai peiliai seniai naudojami Europos virtuvėse. Jie būna aštrus ilgus metus negalasti, nerudyja ir yra žymiai lengvesni už įprastus peilius. Pasižiūrėkite į šį peilį. Su juo jūs be vargo nuvalysite, kad ir ananasą. Jūs profesionaliai, lygiai ir plonai supjaustysit mėsą ir žuvį. Patys įvairiausi vaisiai, daržovės, grybai per kelias akimirkas pavirs puikių patiekalų. Dabar maistą gaminsime gerokai greičiau ir paprasčiau. Ir tai dar ne viskas. Vienas, du, trys peiliai ir dar štai šis peilis valymui ir skutimui. Žiūrėkite, kaip lengvai nuskusite šią morką. O dabar išpjausime ploniausią griežinėlį švelnioms salotoms. Įsitikinkite patys, kaip tai lengva. Ir suprantama, kartu jūs gausite patogų medinį stovą. Tiesiog dabar jūs galite gauti savo keramikinių peilių rinkinį su patogiomis ir saugiomis kriaunomis labai palankia kaina. Paskambinkite telefonu 8650-425 ir užsisakykite peilių rinkinį. Jie liks vienodai aštrus ilgą laiką, niekada nerudys, pavers valgio gaminimą malonumu. Skambinkite, užsisakykite peilių rinkinį iš cirkonio keramikos. Tai labai naudingas pirkinys, tiesiog puiki dovana šventėms. Tai tikros naujausios technologijos. Gaukite visą tai tiesiog dabar. Alpha House – die Sorge für Ihren Komfort.